1910 metais, santūrioje katalikiškoje šeimoje, kilusioje iš Alzaso. Riko Romero filmai skiriasi nuo kitų naujosios bangos režisierių filmų savo paprastumu. J'ai pas envie d'être un télo. J'ai envie d'être moi. Hier, dans la cathédrale, je me suis sentie tout à fait moi. Il y a 5 ans, là aussi, je me sentais moi. Išvažiavo į Paryžių, kur jisai studijavo istoriją, filosofiją ir literatūrą. Avec toi, je me sens bien, mais différente. On s'est peut-être connus, nous aussi, dans une autre vie. Oui. Mais t'aurais été... Je sais pas, peut-être mon frère. Mais pas mon amoureux. Jo filmuose vienas svarbiausių dalykų tai yra meilės susitikimas. Romero personažai susitinka, flirtuoja, šnekasi, filosofuoja, svajoja. Ir tokiu būdu dėliojasi filmas ir tas filmas labai panašus į tikrą gyvenimą. Jis įsitraukė į kino pasaulį būtent tada, kai jam André Bazinas patikėjo žymiausio jau dabar prancūzų kino leidinio Cahiers du Cinéma vyriausio redaktoriaus postą. Jis tą postą užėmė 6 metus, būtent tada, kai buvo naujosios bangos pikas, tuo metu jam ir pavyko įsilieti į Godaro, Trufo, Žabrolio ratą ir pamažu ėmė pats galvoti apie kino kūrimą. Ir būtent tada jis sugalvojo, kad nori tą faktą nuslėpti nuo šeimos, todėl susigalvojo pseudonimą Eriko Romero. Garsas Eriko Romero filmuose yra labai svarbu. Jo filmuose nėra jokių pašalinių garsų, tai yra jokios papildomos muzikos iš šono. Viskas, kas vyksta filmuose, paimta iš tikro gyvenimo. Romeras kūrė savo filmus ir sudėliojo juos į 3 ciklus. Tai moralinės pasakos, komedijos ir patarlės bei 4 metų laikų pasakojimai. Erikas Romeras, taip, jam buvo labai svarbi meilė ir bet ta meilė jo filmuose nebuvo kažkokia banali, ji tokia atrodo labai paprasta iš pirmo žvilgsnio, bet kai įsigilini į pokalbius personažų, tai viskas atrodo labai tikra, labai išjausta ir apie kiekvieną detalę, apie kiekvieną jausmą, kiekvieną būseną, visą laiką yra pašnekama ir pasidalinama ir ta meilė įtampa tokia, na, atrodo toks visai suprantamas dalykas, bet kartu ir toks gal truputėlį kartais sudėtingas. Taip, man irgi atrodo įdomu tas momentas, kad iš tikrųjų meilė yra labai paprastas ir kasdienis dalykas, kas paprastai yra užmirštama ir todėl labai įdomu, kad Romero filmai mums tai tarsi primena. Ir primena ne vien tik tai per pačius personažus ir ne vien per tai, kaip ta meilė yra pateikiama, bet kartu ir tuose pokalbiuose ir scenose. Pavyzdžiui, galėčiau paminėti keletą šokio scenų, kuomet Romero personažai tiesiog įsijaučia visiškai laisvai muziką ir šoką. Ir tenais nėra jokio dirbtinio tarsi flirtavimo, bet jie yra tiesiog kokie jie yra ir tai labai jaučiasi.